Sveiki, mylimieji, sveiki, gerbėmieji ponai ir ponios. Čia tas trumputis išdėstymas, taip ar ne, kuris turėtų jūsų abejonės išsklaidyti. Tai va, išsirinkit savo kortą, pasisakykit savo klausimą, arba visas kortas išsirinkit ir daugiau klausimų. Ir skaitau, sakau, nes išsirinkti labai lengva. Na, ir pirmasis variantas, dar palaukit, atsakymo dar nėra. Jūs sustabdyti ir sprendžiat. Atsakymas jums ateis, bet dabar jo dar nėra. Išsirinkit kitą kortą. O taip, tai yra atsakymas taip, bet jis neuždyka. Jūs turėsit padirbėti, jūs ir patys tai žinot, bet jūs tikrai nunešit į vietą šitas malkas, tuo labiau, kad jas nešat savo. Ta nešulį, kurį jūs nešat, nunešit ir tai bus jūsų turtas, jūsų nešulys. Taip, bet irgi turiu pasakyti, bet. Taip, jūs gausit tai, ką norit, bet jūs kažko turėsit atsisakyti, jūs turėsit truputėlį išeiti kitur, nueiti kažkur kitur į kitą vietą su kitais žmonėm, prie kito stalo, prie kažkokio kito klubo. Jūsų šitas, tai, ką jūs norit, yra šiek tiek kitur. Bet jums širdis tuoj pasakys, kur tai yra, ir jūs tai pasiimsit. Aha, koks įdomus šiandieną išdėstymas. Matyt, toks oras aplinkui, kad taip, tai yra taip. Jūs gausit tą savo tai, ko norit, bet jums tai nepasirodys taip džiugu, kaip jūs dabar manot. Tai bus toks ramus, tylus atsakymas į jūsų klausimą. Gal jums to ir reikia. Tai visiškas balansas, visiška ramybė. Ir šitas taip yra apie tai. Apie tą ramybę ir balansą. Aha, koks įdomus išdėstymas. Net pačiai keista.